Taigi gerai, tai šiandieną mes kalbėsime apie Vinco Mykolaičio Putino eilėraščių rinkinį tarp dviejų aušrų ir jo romaną Altorių šešėliai. Tai iš tikrųjų pirminis planas buvo kalbėti tik tais apie romaną, tačiau šituo atžvilgiu, jog eilėraščių rinkinys tarp dviejų aušrų taip pat yra įtrauktas į mokyklinę programą, tai kažkaip atrodė, būtų netikslinga neįtraukti ir bent jau trumpai neapžvelgti šito rinkinio. Tai kadangi tai yra lietuvių kalbos konsultacija, tai jau vien žodis konsultacija. Gerai, dar noriu žmonių prisijungti. Puiku. Tai jau vien žodis konsultacija jums gali suponuoti, jog jūs galite klausti klausimų ir aš tikrai mielai į juos atsakyčiau. Ir tai gali būti nebūtinai susijęs su pačiu dabar Putinu ar panašiai, tiesiog gali būti apskritai apie egzaminą kažkas. Tai gerai, tai pradėsiu nuo naudotų šaltinių, kurie iš tikrųjų yra šiandienos mano pristatymo fundamentas. Tai informaciją rinkau iš šaltiniai.info ir paskui iš labai patogios knygos, sakyčiau, Lietuvių literatūros konspektas abiturientui. Tai aš iš tikrųjų kaip ruošiausi savo egzaminui, tai labai, labai nemažai daug geros informacijos radau. Tai dabar pradėkim nuo to, kokiai epochai priklauso būtent Vincas Mykolaitis Putinas. Tai yra būtent simbolizmas. Tai lietuvių simbolistais galime pavadinti Balį Sruogą ir Vinco Mykolaitį Putiną. Ir ši literatūros epocha Lietuvoje buvo gaji tik tais iš dalies. Ji nebuvo labai priaugusi. Vien dėl to, nes iš tikrųjų ją galėtumėm tapatinti su romantizmu, kuris ypatingai pasireiškė Putino lyrikoje. Tai simbolizmas kaip naujo meno kryptis atsirado apie 19 amžiuje, tai būtų 1870 metais Prancūzijoje ir pamažu plito Vokietijoje, paskui iš Vokietijos į Lenkiją, Rusiją ir galiausiai pasiekė Lietuvą. Ir tuomet Lietuvos literatūrinėme lauke galėjome jau matyti simbolizmo apraiškų. Tai kas sieja simbolizmą ir romantizmą, tai šias epochas sieja bendras jų siekis. O šitas siekis yra... O šitas siekis yra būtent kūrybos lauke ištransliuoti tam tikrą pasaulio vaizdą ir pasaulio pajautimą. Ir yra itin svarbu simboliais bandyti raiškiai išreikšti patį pasaulį. Ne visiškai, va taip galbūt tiesiogiai, ne visiškai paviršutiniškai, bet būtent simboliais. Taip. Tai romantikai ir simbolistai taipogi teigia, kad realybė yra tik paviršius, po kuriuo slypi tas ieškomas idealusis pasaulis. O tuo tarpu durys į šitą idealų pasaulį yra menas. Na, o galbūt veikiau ne durys, o plyšys būtent duryse, kuri mums gali suteikti šito idealaus pasaulio apraišką iš tikro realistiško pasaulio. Tačiau taip pat simbolistai teigia, jog tų tobulybės apraiškų yra visur. Ir vat būtent dėl to, kad jie yra visur, taip ir simbolius juos ir gali išreikšti, gali parodyti, jog paprasti daiktai nebūtinai yra vien tik paprasti, bet jie gali būti nuoroda į kažką daugiau, į kažkokį tai gilesnį ir didesnį pajautimą. Taip. Tai taip pat simbolistai ypač mėgina mįslingus ir fantastinius vaizdus
įvilkti va būtent į simbolius ir taip gaunasi toks kaip savotiškas detektyvas, nes skaitant simbolinę literatūrą, ypatingai poeziją, va tuoj prieisime prie Putino poezijos, tai ypatingai galime pastebėti, kad reikia viską kvildenti pamaža, po truputį ir viskas tampa labai įdomu ir paslaptinga tuo pačiu, nes iki galo vis dėlto nėra viskas atskleidžiama. Galima sakyti, yra paliekama interpretacija skaitytojai. Tai taip pat simbolistai teigia, kad peržengti išorinį pasaulį, prasiskverbti į pasaulio paslaptį, į nematomas daiktų sąsajas gali būtent tik tais menas, o ypatingai yra pabrėžiama poezija ir muzika. Simbolistai teigia, kad poetas pasižymi itin guvę intuiciją. Todėl jis yra tarytum mūsų gyvenimo pranašas ir tam tikros gyvenimo paslapties aiškintojas. Ir šis teiginys iš tikrųjų yra suprantamas, nes poezija pati, na, poezija yra kažkas tarp eilučių, kažkas, kas yra nepasakoma. Ir nežinau, galbūt kam patinka eilėraščiai, galbūt supranta, apie ką aš turiu omenyje, tiesiog būna, kad tu perskaitai eilėraštį ir yra pasakoma, ko neįmanoma apsakyti žodžiais, bet tarytum poezija tą pasako. Ir jis palieka tą tokią egzaltaciją, tą tokį pakilumą. Ir tai yra savotiška gyvenimo paslaptis irgi. Savotiškas gyvenimo grožis. Tai simbolizme paprastai yra atsitraukiama nuo kasdienybės, nuo visuomenės, ypatingai nuo visuomenės tų problemų įvairių ir panašiai. Tiesiog simbolistų poezijoje yra gvildenami pagrinde šitie gyvenimo būties klausimai ir gyvenimo būties svarba, žmogaus išgyvenimai. Sakykime, simbolių eilėraščiuose gali tapti visiškai bet koks objektas. Tai gali būti gulbė, tai gali būti žvaigždė, tai gali būti medžio lapas. Na, tačiau simbolių jie virsta tik tam tikram konkrečiam kūrinyje. Ir jau kaip žinome, iš simbolio sąvokos jo priimti tiesiogiai tikrai nereikėtų, nes jis vaizduoja kažką kito, mažiau nusakoma, bet sąlygiškai sutinkančių su pačiu prašomuoju objektu. Taip, tai dabar aš manau, jau galime prieiti prie Vinco Mykolaičio Putino biografijos. Nes iš tikrųjų apie biografiją yra itin taip pat svarbu pakalbėti, ypač tam tikrų autorių atžvilgių, sakykime, Nėries ir va, Putino atžvilgių biografija egzamene netgi gali būti labai svarbi, nes biografiją galite naudoti kaip pasirėmimo būdą, kažkokios tai minties paremimo būdą. Tai Vincas Mykolaitis Putinas gimė Pilotiškių kaime Prienų apylinkėse, darbžių ir religingų ūkininkų šeimoje. Tai Vinco Mykolaičio Putino šeimoje nebuvo įprasta rodyti jausmų. Kiek yra išlikusių šaltinių, jie nurodo, kad ši šeima pažįsta tik tais maldą ir darbą. O tuo tarpu poetas, kuris buvo vyriausias sūnus šeimoje, jis buvo labai laibas palyginus, jis buvo dažnai toks ligotas ir galima sakyti dėl to, sunkus fizinis darbas iš jo akiračio iškrito, tad savaime suprantama, dėsningai šeima norėjo, jog jis taptų būtent kunigu. Na tai kaip tėvai sakė, taip ir padarė, tai Vincas Mykolaitis Putinas galiausiai baigė Seinių kunigų seminariją, Peterburge buvo išventintas į kunigus ir studijavo dvasinėje akademijoje. Tai taip pat paskui
Vincas Mykolaitis Putinas studijavo nemažai Europos miestų, įgavo europinį išsilavinimą, Šveicarijoje studijavo filosofiją, meno istoriją, apgynė daktaro disertaciją. Ir jau būdamas Šveicarijoje jis pradėjo jausti tą tokį stiprėjantį disonansą tarp jo prigimties ir darbo. Jis pradėjo stiprėti kunigo ir poeto paralelį, nes pasidarė aišku, kad būti kunigu ir poetu yra itin sunku, nes tu turi slėpti savo tam tikras aistras ir panašiai. Tai po to, kai literatūrologijos žinias Vincas Mykolaitis Putinas įgavo Münchene, jis grįžo į Lietuvą, paskui, kiek žinau, dėstė Kauno universitete, rašė eilėraščius, dramą, prozą ir įvairius kritikos leidinius. Ir 1927 metais išėjo labai reikšmingas Putino simbolistinės lyrikos rinkinys, tai vat būtent tarp dviejų aušrų. Taip pat dar galiu paminėti, kad 40-mečio pradžioje Vincas Mykolaitis Putinas ėmė jau labai ryškiai tolti nuo dvasininkų luomo. 1935 metais jis oficialiai atsisakė kunigystės, nes neįstengė kunigo pareigų suderinti su kūryba. Jis netgi sukūrė šeimą ir dėl to paskui buvo ekskomunikuotas. Na tai reiškia atskirtas nuo bažnyčios. Na tai aišku, skausmingai išgyveno artimieji ir ypatingai motina, kiek nurodo šaltiniai. Ir va būtent visa ši patirtis ir tapo pagrindiniu fundamentu rašant romaną Altorių šešėlį, kuriame yra plėtojama Liudo Vasario gyvenimo ir nutolimo nuo kunigystės istorija. Tai nuo 1940 metų Vincas Mykolaitis Putinas jau gyvena Vilniuje ir ten išgyvena netgi tris okupacijas, tai sovietinė, nacistinė, po to vėl sovietinė. Jis per tą laiką visada dirbo mokslinius įvairius darbus, dėstė Vilniaus universitete. Ir galiausiai paskutinis Putino kūrybos tarpsnis yra susijęs su tokiu savotišku lyriniu atsinaujinimu, nes jis galiausiai iš dalies netgi grįžta prie kunigystės. Jis susitaiko su katalikų bažnyčia, nebeina prieš ją ir jam buvo dėl to panaikintos visos bažnytinės nuobaudos. Gerai, tai dabar apie eilėraščių rinkinį tarp dviejų aušrų. Tai šis rinkinys yra priskiriamas prie ankstyvosios Putino kūrybos ir šiuose eilėraščiuose pirmajame plane visada pasirodo gamta, jos tam tikri reiškiniai ir savotiški gamtos išgyvenimai, kurie yra matomi per žmogiškąją prizmę. Na tačiau, kaip ir visa simbolizmo esmė, šita gyvenimiškoji prizmė yra parodoma per tam tikrą savotišką paslaptį, per pasaulio paslaptį, per gyvenimo paslaptį, kuri jungia tiek žmogų, tiek gamtą. Tai eilėraščio centre yra sutelktas kažkoks specifinis, tačiau pakankamai įprastas ir paprastas mūsų akiai gamtos vaizdas. Na tai gali būti dangumi plaukiantis debesėlis, ar tai gali būti pavasario žiedas. Tačiau šie vaizdiniai neturėtų būti priėmami paprastai, va, kaip atrodo prašytų pačio daikto prigimtis, nes tiesiog mums šitie vaizdai yra labai įprasti kasdienybėje ir galbūt mums sunku juos pažvelgti iš kitos perspektyvos, bet būtent simbolizmas ir bando įteikti tą kitą požiūrį per literatūrą.
Ir šitie daiktai, šitie paprasti daiktai yra naudojami kaip simboliai. Tai, kaip ir minėjau, jie nebūtinai reiškia visiškai kažką tiesioginę prasme. Tai gali būti užkoduota kažkokia žinutė, arba tai gali būti tiesiog graži ir patogi metafora. Tai šis toksai paprastas gamtos vaizdavimas taip pat galėtų būti siejamas su žmogaus jausmų nuskaidrinimu, aiškumu, jų neapsunkinimu, nes taip pat ramybė šitam eilėraščių rinkiniui taip pat yra labai svarbi. Tai vėlgi siejasi su tokiu paprastumu, neužgriozdinimu. Ir taip pat kaip ir Neries kūryboje, Putino eilėraščiuose taip pat atsiskleidžia ir jaunystės tematika. Jaunystė yra siejama su viltimi, su nesibaigiančia troškimų lavina. Eilėraščio žmogus nuolatos svaiginasi. Tai svaiginasi gamta kaip stebuklu, kurį kartais pasiseka užčiuopti. Eilėraščiuose galima pamatyti, kad lyrinis subjektas to ir siekia. Jis siekia būti pakerėtas, jis siekia pamatyti gamtoje paprastą vaizdą, bet iš to paprasto vaizdo išgvildenti kažką daugiau, kad galėtų pajausti tą būties prasmę, nors kad ir vienai akimirkai. Taip, tai Putinas visų pirma yra lyrikas. Ir jis poeziją kūrė nuo ankstyvųjų savo rašymo laikotarpį iki pat vėlyvųjų. Tai jo lyrika, arba galime panaudoti sinonimą, galbūt bus paprasčiau, aš manau, kad galime panaudoti poeziją. Tai jo poezijos savitumą lėmė daugiausiai filosofinė pasaulėjauta, labai panašiai kaip ir Mačernio poezijoje, figuravo tam tikros egzistencializmo temos ir tematikos. Ir taip pat yra siekiamas realaus vaizdo vaizdavimas, suteikiant tiem vaizdam gilesnę prasmę, na, jau kaip ir minėjau, siekiant atskleisti tam tikrą žmogaus dramatišką būtį ir buvimą. Na, taip pat poetas rašė, tai menininkas atsižada regimojo pasaulio kaip savo kūrybos tikslo, susitelkia savo sieloj ir kuria tai, ką pasiekia savo vidaus patyrimu. Tad vien jau šitos citatos galime matyti, kad žvilgsnis nėra viskas, matymas, toli gražu nėra viskas. Ir svarbiausia pasaulyje yra matyti ne tiesiogiai, o labiau viduiškai, viską giliai apmąstant ir giliai ir viską viduje sujungiant, apjungiant. Ir taip po truputį gvildenant tą egzistencijos būtį, egzistencijos būties prasmę. Taip. Tai šiaip labai įdomus taip pat yra šito rinkinio pavadinimas tarp dviejų aušrų, nes kaip iš poeto biografijos yra žinoma, jog poetui yra labai svarbus vaizdiniai, tai būtų saulėlydis ir saulėtekis. Ir šie vaizdiniai yra svarbus, na, kaip įkvėpimo šaltinis, kaip tas gamtiškojo grožio šaltinis ir panašiai. Galbūt netgi kaip ir tas mažas kasdienis stebuklas. Na, pradžia ir pabaiga. Tai tarp dviejų aušrų, tai poetas pasirinko visgi įdomų laiką, jis pasirinko laiką tarp dviejų aušrų, o tarp dviejų aušrų reiškia būtent naktis. O naktis tai yra tikrai labai paslaptingas ir kiek klastingas laikas. Tai kiekvienas iš mūsų naktį išgyvename tam tikrus jausmų ir emocijų sviravimus. Dažnai aplanko daug prisiminimų, labai daug minčių, kurios gali sukelti ir nemigą ir labai panašiai. Tačiau naktyje mūsų iš tikrųjų nebeplaško šviesa, tad
O jei nėra šviesos, mes nematome ir daiktų, kurie galėtų mus nublaškyti ir neleisti susitelkti į savo apmąstymus. Na, vat būtent todėl, kai žmonės medituoja, jie užsimerkia, kad būtų mažiau tiesiog distrakcijos. Ir iš tikrųjų kartais, kaip ir pats poetas teigia, kad taisyklingai išmokus įsiklausyti į naktį, tu kaip niekada geriau gali išgvildenti savo tikrasias meditacijas ir per jas pažinti geriau save ir aišku patį pasaulį. Ir šitos mintys turėtų žmogų išlaisvinti. Na tai kaip ir viename eilėraštyje, kuris ir vadinasi tarp dviejų aušrų, tai naktyje lyrinis subjektas nuolatos keliauja, patirdamas tolimą, paslaptingąją ir nesibaigiamąją vientisą būtį. Tai pasidomėjęs tuometiniais vakarų Europos romantikų poezijos tendencijomis, galime iš tikrųjų pamatyti, kad Putino eilėrašiai dažnai atitinka tas tendencijas. Dažnai yra labai daug sutapimų. Nes vat būtent iš tų tendencijų, kaip ir Putino eilėrašiuose, tai svarbiausias paros metas yra būtent naktis, kuris ir atveria tą begalinę erdvę, tą juoda kažkokį tai paveikslą, ant kurio gali po truputį tapyti savo mintimis kažką tais. Apmąstymus, galbūt poezija, galbūt savęs realizacija. Tai naktis padeda žmogui leistis į tą būties kelionę. Tai eilėraščiuose labai yra ryškus taip pat dvilypumas. Tai labai yra dažna nakties ir dienos priešprieša, bei dangaus ir žemės supriešinimas. O lyrinis subjektas tarytum yra visada tarp šių dviejų supriešinimų, tarp šių dviejų skirtingų polių. O kaip eilėraštyje ištraukoje iš eilėraščio Skriski Arė galime matyti. Tu pasėjai mano gyvastį dangau, bet aš čia, judojai žemėj, išdygau. Iš dalies galėtų atrodyti, kad poetas o šitomis eilutėmis tarytum peikia žmogiškąją prigimtį, peikia būtent žemę. Tačiau paskui kitose eilėraščiuose lyrinis subjektas yra parodomas, kad jisai nepeikia. Kad jisai nepeikia tos žemiškosios prigimties, o joje bando išvelgti tą kažkokį tai dangaus stebuklą. Ir dangaus paslaptingumą. Tai šitą parodo, taip yra, ištrauka iš eilėraščio žemėj. Tai graži ir galinga esi, nuodimingoji žemė. Tu praneši dangų savųjų žiedų skaidrumu. Iš tavo gelmių tavo įvorykštės metmenė semė. Iš tavo krūtinės ir aš savo gyvybės imu. Iš tikrųjų, tikriausiai iš visų Putino eilėraščių, būtent šitos konkrečios eilės yra mano mėgstamiausios. Ir ką jūs parodo? Tai jos parodo, kad dangaus yra ir žemėje. Na, taip teigia pati eilėraščio ištrauka. Tai aprašomosius žiedus iš tikrųjų galime suprasti šiuo atveju, labai tiesiogiai, net nebūtinai kaip kažkokį tai simbolių, nes žiedai, ypatingai ypač laukiniai žiedai, gyvybės, o gyvybė yra lietus, gauna būtent iš dangaus. O dangus būtent ir duoda tą gyvybę žiedam ir žmogui. Taip dangus savotiškai atsiranda ir žemėje, ir va tuose mažose dalykuose, apie kuriuos aš kalbėjau, kad va, atrodo paprastas vaizdinys žiedas, tačiau jis gali būti tokiu daliniu dangaus simboliu, jog tai yra viskas iš dangaus,
jog būtent šitam paprastam ir mažam dalyke gali pamatyti visą gyvybę ir visą prasmę. Nes kad ir pačios gyvybės iš tikrųjų gauna ir pats lyrinis subjektas, turiu omeny iš dangaus, kaip ir visi mes. Ir dabar toksai kaip ir apibendrinimas bei kelių naujų dalykų, kurių nepaminėjau, pasakymas. Tai Putino lyrika išsitenka tarp tokių dviejų skirtingų polių. Tai pirmas polis yra harmonija, žmogaus vienybė ir darna su gamta, o kitas polis yra priešingai, antonimiškas. Disharmonija, konfliktas ir kažkoks maištas, atsiskyrimas. Poetui yra svarbi idėja apie tobulą ir harmoningą pasaulio sąrangą. Ir pati kūryba, va, kaip poetas pats sako, turi kilti iš tvarkos, šviesos ir harmonijos pajautimo. Iš tikrųjų, šitie žodis yra šiek tiek kliudantys, tokie klaidinantys. Nes kūryba kyla iš šviesos, bet va šiame rinkinyje yra labai nemažai ir tamsos. Kūryba kyla iš harmonijos, tačiau šitame rinkinyje galime pamatyti ir labai daug disharmonijos. Na, paaiškinimas tikriausiai galėtų būti, na jau nusileidžiant iki labai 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 paprastų ir banalių frazeologizmų, na tai kad be šviesos, sakykim, nebūtų tamsos. Tai rašant apie vieną, tu negali visiškai užmiršti kito ir jis tarytum išlieka. Tai Putino eilių pagrindas yra gamta, tai jis stebino grožio požiūriu, tai lyrinis subjektas dažnai įsižiūri į saulėlydžius, į dangaus skliauto erdves, į tolimus horizontus, į žvaigždėtas naktis. Ir būtent tokiose erdvėse yra labai stipriai pajaučiama tokia būties visuma ir būties visuma ir būtent jos sąsaja su kosmine visa sąranga, kurios apraiškų poetas visur ir ieško būtent. Tai taip pat poeto lyrikoje gamtos erdvė visuomet yra panoraminė, tai gali būti vertikali, tai gali būti horizontali. Ir vėl susidaro tokie du poliai, tai poetas labai dažnai aprašo tiek gelmes, tiek viršūnės. Tai galime žiūrėti nuo aukščiausių kalnų iki giliausių vandenynų įdubų. Na tai kaip ir minėjom, tai vienas iš pagrindinių ir svarbiausių Putino eilėraščio laikų yra naktis. Tai nes naktį sustiprėja tam tikra intuicija ir naktyje atsiveria tokie tarytum vartai išvelgti va, tas tam tikras pasaulio paslaptis. Ir taip pat tai padeda, nes naktį lyrinis subjektas yra kaip niekada vienišas ir atskiras, būtent dėl to yra daug mažiau įvairių distrakcijų. Ir galiausiai Putino lyrinis subjektas domėsi ne kasdienybę, o visų reiškinių ir žmogiškosios prigimties sąsajomis. Pačia žmogaus būtimi, labai panašiai iš tikrųjų kaip egzistencializmas. Tai ir jis trokšta priartėti ne prie kažkokio tai reiškinių paviršiaus, o būtent prie jų esmės. Ta tikrai ryškiai galime pamatyti eilėrašėse, nes labai retai Putino eilėrašėse galėtume pamatyti, na, kaip ir jau minėjome, žiedą, kuris tikrai būtų tik tai žiedų. Dažniausiai tai yra kažkoks tai simbolis ir jis reiškia kažką daugiau. Na, tai būtų tiek apie rinkinį, dabar galime pakalbėti apie šitą labai labai didžiulį romaną, kurį tikriausiai buvo labai sunku perskaityti, nes man tai tikrai buvo.
Tačiau šis romanas iš tikrųjų egzamine yra labai labai svarbus ir tuo galėjau pats įsitikinti. Nes šio romano temų diapazonas yra nerealiai platus. Ta prasme, iš tikrųjų yra labai didžiulė tikimybė, kad kokia tema jums pakliūtų, jūs galėtumėt rasti apraiškų būtent šitam romane ir juo visai tikslingai ir korektiškai pasiremti. Dėl to galbūt didelės apimties kūrinys, bet iš tikrųjų jį svarbu perskaityti, nes paskui yra labai daug progų jo pasinaudoti. Tai iš karto apie šitą romaną. Tai iš karto pirmas dalykas dažniausiai, kalbant apie šitą romaną, yra autobiografiškumo klausimas. Tai apie jį ir pakalbėsiu truputį vėliau. O šiaip apskritai šitas romanas, kuris pasirodė 1933 metais, tai praėjus 6 metam nuo rinkinio tarp dviejų aušrų išleidimo, tai buvo sutiktas tokiais aikčiojimais, aišku, literatūriniais aikčiojimais. Na, kunigas rašantis apie kunigą, sakykime, rašytojas rašantis apie rašytoją, poetas rašantis apie poetą, na tai tikrai tai jau savaime suponuoja autobiografiškumą, nes pats Putinas buvo kunigas ir rašo apie kunigą, kuris susiduria su labai panašiomis problemomis. Tai labai yra sunku atsieti būtent autoriaus biografiją nuo šio kūrinio. Būtent todėl išleidus šį romaną ir kilo toks didelis sambrūzdis, nes dalis žmonių pradėjo kaltinti Putiną, jog jis nepagarbiai vaizduoja kunigo gyvenimą. Nes konservatyvi aplinka diktuoja dvasininkų luomo visišką tvirtumą ir nepalaužiamumą, o Putinas tarytumiai iš savų patirčių parašė ir atskleidė kunigystės galimus trūkius ir tai automatiškai sukėlė pasipiktinimą. Nes tuometinė aplinka vis tiek buvo daug, daug labiau konservatyvesnė ir palyginus griežtesnė negu jį yra dabar. Tai, tačiau šis romanas sulaukė ir tikrai labai nemažai pagyrų, nes nepaisant bažnyčios vaizdavimo, pats kūrinys tikrai netruko patekti į lietuvių literatūros kanoną dėl savo išskirtinio stiliaus ir įdomių formų, neįprastų, taip pat neįprasto pagrindinio herojaus vaizdavimo. Ir galiausiai dar apie autobiografiškumą autorius iš tikrųjų bandė išsklaidyti, tikriausiai būtų tinkama žodis šitas paskalas, kad šis romanas yra autobiografiškas, tačiau aš nemanau, kad kažkas galėtų paneigti, jog rašytojo gyvenimas ir šis būtent romanas neturi tikrai labai labai daugybės sąsajų. Na, tai tiesiog yra neatsiejama, labai sunku atsieti. Bet galbūt iš tikrųjų Putinas taip pasakė būtent dėl sulauktos pirminės neigiamos visuomenės reakcijos, kuri pradėjo kaltinti jį kaip kunigą, buvusį kunigą, bandant jį va čia kažką pakišti visą kunigystę, bet ji nėra tokia tvirta, kaip visuomenėje atrodo. Tai apskritai kūrinį sudaro trys dalys, per kurias figuruoja pagrindinio veikėjo Liudo Vasario esatis nukreipta į būvį, o būtent kažkur altorių šešėlį. Kažkur į tą paslaptingumą, kažkur į tą irgi tamsą, kurioje atrodo Liudas Vasaris tik tais mąsto, svarsto ir filosofuoja ir beveik daugiau nieko. Šitos trys dalys sudaro 18 Liudo Vasario
gyvenimo metų. Ir per šitos 18 metų mes pamatome, kaip jis įstoja į seminariją ir galiausiai paskui paprašo iš jos trauktis. Ir na, tai sudaro savotišką ratą. Išėjimas, sugrįžimas, kuris truko visus 18 metų. Tai visus tuos 18 metų vasaris iš tikrųjų ir sprendžia pagrindinį viduje išsižiebusį konfliktą, kuris gimė dėl priešpriešos kunigo ir poeto kelio pasirinkimo. Tai ko nori Liudas Vasaris iš tikrųjų yra nesunku suprasti jau iš pirmosios dalies, kurioje yra matomas jo nepritapimas ar sunkus susiliejimas su seminarijos aplinka. Na, tačiau tai nėra taip paprasta. Nes iš tikrųjų mes matome, kad Liudas Vasaris iš tikrųjų pajaučia šitą kūrybos prigimtį savyje. Tačiau tai nėra nūdienų visuomenė. O kaip, sakykime, pasirinkti studijas, tu gali mesti ir beveik niekas į tave net nežiūrės. Kažkaip keistai, kad tu taip pasielgiai. Tais laikais išėjimas iš tikrųjų yra labai sudėtingas dalykas, nes yra tai nemaža nepagarba apskritai pačiai seminarijai, o paskui jau ką kalbant apie šeimą, kuriai irgi yra didelis smūgis ir netgi iš dalies gėda. Na tai iškyla tuomet kitas variantas. Bandyti prisitaikyti, bandyti rezignuotis, bandyti paslėpti savo tą tikrąją prigimtį kažkur kitur ir tiesiog būti. Tai vasaris iš tikrųjų yra labai atsargus šio klausimo. Jis niekur neskupa ir iš tikrųjų per kūrinį, galbūt kūrinio apimtis ir yra tokia didelė, nes jis niekur neskupa, jis pakankamai lėtai viską bando išanalizuoti visas galimas alternatyvas ir tam tikrus kelių pasirinkimus ir kur tie keliai galėtų viski nuvesti ir kokių rezultatų, kokių vaisių tie keliai galėtų duoti. Tai šis atsargumas iš tikrųjų dažnai yra sutapatinamas su tokiu neryštingumu. Na, nes Liudas Vasaris ilgą laiką išlaviruoja kažkur tarp seminarijos, kažkur tarp poezijos, tačiau pilnai nėra nei ten, nei ten. Ir dėl to prasideda ta ilgoji, 18 metų iš tikrųjų netgi trunkanti kančia, vidaus plėšimasis kažkoks, ugnies gesimas, paskui vėl atsigavimas, gyvenimo sustojimas ir tie nuolatiniai apmąstymai, filosofavimai būtent. Kalbant apie Liudą Vasarį, tai jis yra labai novatoriškas veikėjas lietuvių literatūroje, nes jis tikriausiai yra toks pirmas. Pirmas toks neherojiškas, toks nedrasus, toks atrodo visko bijantis ir daug klausimų keliantis herojus. Jis iš dalies yra deheroizuojamas, nes ir apskritai iš tikrųjų, kas žmonės perskaito šitą knygą, susidaro labai prieštaringų nuomonių būtent apie pagrindinį veikėją. Man tai jisai truputį įkyrus, tikriausiai dėl šito visiško neryštingumo, bet taipogi reikia atsižvelgti ir į tam tikras situacijas, kurias išryškina būtent pasakotojas. Na tai romano centre, aišku, nebejotinai, jau kaip ir minėjau, yra Liudas Vasaris, tačiau viskas yra pasakojama ne visiškai iš jo perspektyvos, nes pasakoja ne jis. Visa istorija yra dėstoma ne jo lūpomis. Į viską mes galime pažvelgti tam tikros distancijos būdu, tarytum mes būtume visada šalia, tarytum mes būtume visada šalia Liudo Vasario ir galėtumėm girdėti jo mintis ir jo apmąstymus. Būtent dėl šitų apmąstymų šiam kūriniui yra prilipdomas psichologinio romano epitetas.
Tai altorių šešėlį yra psichologinis, na, dar dažnai vartojamas žodis intelektualus romanas. Bet pasakotojas, nors jis ir padeda mums išlaikyti tarytum tokią distanciją tarp perspektyvų, jis nėra visiškai nešališkas. Jisai išryškina vasario negebėjimus vertinti tam tikrus savo poelgius ir jų rezultatus, tačiau dažnai atrodo, kad pasakotojas gintų Liudą Vasarį. Tarytum pats Putinas gintų galbūt kūrinyje tą dalelę savęs, kurią ir įdėjo į pagrindinį veikėją. Pasakotojas iš tikrųjų bando dažnai pateisinti Vasarį. Ir jis teigia, kad išeiti iš vieno kelio vienai par kitaip yra tiesiog labai labai sunku. Ir dėl to jis pateikia, jog tai yra neteistina. To negalima teisti. Taip, tai dabar galime pereiti prie atskirų kūrinio dalių. Taip. Tai pirmoji dalis yra pavadinimo bandymų dienos. Tai šios dalies erdvė yra nuolatos uždara. Ir šis uždarumas gali simbolizuoti vasario matomą pasaulį. Jis jaučiasi uždarytas ir jis yra nuolatinėje prieblandoje, tarytumai nuolatinėme šešėlį. Galbūt ir va pačiam altorių šešėlį, ne kur kitur, kuri vyksta jo labai didelė dalis apmąstymų. O šitos erdvės dažniausiai yra seminarijos koplyčia, katedros skliautai. Ir taip, kaip ir minėjau, šiuose erdvėse gimsta labai daug protagonisto apmąstymų. Ir šie apmąstymai irgi gimsta iš tamsos, būtent kaip ir iš poeto lyrikos. Tai irgi čia yra labai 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 išryškinama naktis ir gebėjimas mąstyti joje. Tai jau šitoje pirmoje dalyje labai greitai iš tikrųjų sukibirkščiuoja pirmosios abejonės dėl stojimo į seminariją. Bet Liudas Vasaris vis nenori apvilti tėvų, bet nenori tuo pačiu apvilti ir savęs, nes jisai dar savyje laiko kažkokias tai viltis, kad ateis kažkoks ženklas, pasirodys, apsireikš kažkas ir kažkaip užklups į tą ramybę, apkabins ir pasakys, kad taip, seminarija tai tavo vieta, bet savaime suprantama, taip dalykai iš tikrųjų nelabai vyksta. Ir jis laukia įkvėpimo būti kunigu. Tačiau religijos didybė Vasariui taip ir lieka neatsivėrusi, nes ir pats Vasaris mato bažnyčioje labai labai daug minusų ir labai daug plyšių ir jis negali visiškai atsiduoti. Tarytum jį žino per daug ir jis tiesiog negali atsiduoti kažkam, nes kitu atveju tai būtų melas. Melas ne tik tėvam, ne tik kitiems seminarijoje esantiems žmonėms, bet ir pačiam savo. Ir va, dar vienas dalykas, labai dažnai kartoju žodį iš tikrųjų. Toks ekskursas trumpas. Kai būdavau mokykloje, visada specifiniai mokytojai vartodavo kažkokį žodį ir mes visada skaičiuodavom, kiek kartų pasakys. Tai aš labai tikiuosi, kad dabar jūs neskaičiuojat. Pasistengsiu nebesakyti iš tikrųjų. Nors ką tik vėl pasakiau. Gerai, tęsime. Tai kaip ir Neries kūryboje lyrinis subjektas šio kūrinio protagonistas taip pat yra plėšomas tam tikro atsiradusio dvilypumo. Nes kaip ir Neries atveju, taip ir Liudo Vasario atveju, aplinka diktuoja,
kai ką kita, kas neatitinka subjekto prigimties. Paskui dar šitoje dalyje yra iš seminarijos pašalinamas artimas draugas Varnėnas. Ir šitas pašalinimas abejonės tik dar padidina labiau. Taip pat šioje dalyje pasirodo nepažįstamoji, kuri simbolizuoja visą vasario prigimtį, kuri yra tarytumiai ženklas, kuri yra ženklas, jog iš tikrųjų jam čia yra ne vieta. Ir ta nepažįstamoji yra kaip kelrodis, kuris bando jį išvesti iš ten ir parodyti, jog jo prigimtis yra visai kita, jog jis savyje turi labai daug aistros ir turi daug geismų, kurie yra susiję su poezija ir kurių jis tiesiog negali atsisakyti, nes tai tiesiog yra jis, tai yra tiesiog jo prigimtis. Vėliau dar šitoje dalyje pasirodo ir Liucija, kuri dar labiau sustiprina visą šitą vasario prigimties nežabotumą. Tai yra labai išryškinama, jog vasariui iš tikrųjų čia yra ne vieta, bent jau skaitytojai taip yra išryškinama. Ir taip pat dalies pabaigoje vasaris jau tikrai pamatome, kad atranda tą kūrybos džiaugsmą, nors ir visai trumpai palyginus, ir jis nusimeta tas kažkokias sunkias grandines nuo savęs, tačiau tai trunka labai trumpai, nes vasaris iš karto supranta, jog aistros ir seminarija ir kunigystė nėra suderinama. Tu negali jausti aistros moteriai ir dėvėti sutaną. Na, toks yra požiūris susidaręs katalikų bendruomenėje. Ir va toks išsilaisvinimas kūrybos klode yra dar antras ženklas vasariui, jog jam seminarija nėra vieta, tačiau ryštingumo vis tik trūksta. Tai dar trumpai apie šitą dalį. Dabar pakartosiu šiek tiek dalykus, tai taip dalis vadinasi bandymų dienos. Tai Liudas Vasaris šitoje dalyje ieško gyvenimo idealo. Labai emocionaliai išgyveno visus vidinius prieštaravimus, ieškojimus to teisingo sprendimo, kad nukentėjimas būtų kuo mažesnis. Taip pat yra išryškinama, kad Vasaris tikrai stengiasi. Jis labai stengiasi patirti religiją. Jis stengiasi labai pamilti religiją ir patirti tą pakilumą. Bet galiausiai turi savo pripažinti, kad šitos visos katalikiškos meditacijos jam nesuteikia gilesnių išgyvenimų. Na, kad jis išties stokoja kunigo pašaukimo. Taip pat atsiranda panelė Liucija, kuri vilioja jį Liudą Vasarį nepatirtais jausmais. Ir tuomet jisai pradeda trokšti išgyventi tą bundančią meilę, nes tai yra dalis jo prigimties. Tačiau tuo pačiu jis bando ją ir nuslopinti, nes tai netitinka kunigystės dogmų, katalikybės dogmų. Ir taip vėl atsiranda prieštaravimas. O apskritai, Liudas Vasaris yra drovus, neryštingas, kontemplatyvios prigimties. Kontempliacija reiškia gilus susitelkimas į save. Na tai kontemplatyvi prigimtis yra, jog žmogus geba labai labai giliai ir atsiribodamas nuo kitų susitelkti į save. Tai taip pat Liudas Vasaris yra iš dalies, šitos dalies sužinoma, kad auklėtas tradicinėje lietuvių valstiečių šeimoje, visai kaip ir pats romano autorius. Tai Vasaris dažnai nusileidžia, dažnai savyje paskui visas nuoskaudas laiko. Ir dėl to
jį nuolatos ir plėšo visi apmąstymai. Nes žingsnį padėti yra sunku, tačiau kartais jį reikia padėti, nes kitu atveju, na va, gerai, 18 metų romanas tada, galbūt toks rezultatas. Tai taip pat seminarijoje Liudas Vasaris iš tikrųjų labiau, vėl pasakiau, vis labiau užsisklindžia savyje ir jis tarytum atšalo nuo kitų seminarijoje esančių žmonių, ypatingai nuo Varnėno pašalinimo, jis iš viso nebejaučia jokio ryšio ir jis tiesiog būna, atrodo taip, jis deda pastangų, bet jau paskui tos pastangos jau matomai neduoda jokių rezultatų visiškai. Ir taip, dalies pabaigoje išryškėja kūrybinė prigimtis, poeto pašaukimas, kuris tampa labai svarbus faktorius kitose romano dalyse. Tarp kitko, taip aš dabar pakalbu trumpai suglaudus apie dalį ir paskui aš šiek tiek dalykus pakartoju, kad aš galbūt galvoju, ne galbūt galvoju, o iš ties galvoju, kad tas pakartojimas vis tiek padeda labiau įsisąmoninti apie ką kalbam. Nes aišku, apie altorių šešėlius mes galim kalbėti ir 10 valandų ir galbūt jų visai nepakaks, bet šiuo atveju tiek neturime. Tai antroje dalyje pagrindinis veikėjas, protagonistas Liudas Vasaris yra paskiriamas vikaru į Kalnynų parapiją. Jo abejonės nėra išblėsusios, tačiau šitą perkelimą jis žiūri kaip į naują galimybę ir jis vėl iš naujo stengiasi ir atrodo jam visai pavyksta atrasti savotišką grožį būnant kunigu. Bet tai yra labai laikina, nes paskui iš jo yra tiesiog pasišaipama. Dėl jo uolumo ir darbštumo yra tiesiog pasišaipama. Ir tai Liudui Vasariui visiškai sunaikina visas viltis. Tai kaip pirmoje dalyje šiokį tokį pabėgimą Vasaris rado poezijoje, tai antroje dalyje tą pabėgimą rado gamtoje. Tačiau gamtos niekada nereikėtų atsieti nuo poezijos, nes ir Liudas Vasaris gamtoje gauna įkvėpimo. O kadangi jis yra poetas, tai įkvėpimas yra kurti poezijai. Tai yra labai susiję. Per šituos pasivaikščiojimus į gamtą jis susipažįsta su baronienė Rainakienė, kuri jam atveria naujus vartus į visai kitokį nematytą dar ir neišjaustą pasaulį, kurio pagrindinis veikėjas iš tikrųjų visada ir norėjo. Ir Rainakienės dėka Liudas Vasaris taip pat pasineria į knygų skaitymą, į inteligentiškus ir pilnavertiškus pokalbius su baroniene. Ir tai Vasariui suteikia įvertinimo jausmą, kurio jis nepajaučia būdamas kunigu. Tai dalis, šita antroji dalis baigėsi, kai prasideda pirmasis pasaulinis karas ir Liudas planuoja išvykti į užsienį, studijuoti, tęsti mokslus. Ir labai svarbus epizodas, kad prieš išvykstant jis pamato griūvantį bažnyčios bokštą. Ir ši griūtis yra labai simboliška, kaip ir visa jo simbolistinėje poezijoje. Tai jam pasirodo, kad griuvo ne vien tik bokštas, bet griuvo daug jaunystės iliuzijų ir idealų, kurių vedamas jis atėjo į tą vietą. Griūtis čia simbolizuoja savotišką išsilaisvinimą, nes jis išvyksta.
trečioji dalis. Tai trečioji dalis vadinasi išsivadavimas. Tai šitoje dalyje veiksmas prasideda jau po 10 metų ir nuo antros iki trečios dalies matomai yra praleidžiamas visiškai pirmasis pasaulinis karas, per kurį Liudas Vasaris jau baigė daugumą savo studijų ir yra labai išsilavinęs, gavęs europietišką išsilavinimą, visai kaip ir kūrinio autorius. Ir jis jau yra vaizduojamas kaip pripažintas menininkas. Ir šitos dalies erdvė pagrindinė yra Kaunas būtent. Visas veiksmas vyksta Kaune. Šia dalyje taip pat yra vaizduojama, kaip atgimsta santykiai su Liuce, kuri paskui galiausiai ir nusižudo. Šitas nusižudimas, aš iš tikrųjų gerai pasakysiu čia savo nuomonę, Liucijos nusižudimas man šiek tiek primena bažnyčios griūtį, nes šitie būdų dalykai simbolizuoja va būtent išsilaisvinimą iš buvusių idealų ir galimybių. Kartu su Liucijos savižudybe pagrindinis veikėjas tarytum užsitveria kelią eiti ir šia kryptim, kalbant apie šeimos kūrimą ypatingai. Bet konfliktas tikrai šioje dalyje tebėra jaučiamas. Šitas vidinis dvilypumas, kuris nuolatos plėšo pagrindinį veikėją, tikrai jis yra jaučiamas ir taip yra išlikęs noras sakyti kunigystės ir panašiai, bet vis dar bijo įskaudinti tėvus ir, na, aš manau, neryštingumas yra tinkantis būdvardis apibūdinti visą šitą reikalą su protagonistu. Šitoje dalyje taip pat atsiranda dar viena nauja moteris, tai Auksė Gražulytė, ir ji ragina Liudą Vasarį kovoti su asmenybės dvilypumu. Auksės pasirodymas taip pat dėsningai jau savaime sužadina tam tikrų apmąstymų ir pačiam Liudui Vasariui, ko jis nori, nes Auksė Gražulytė yra tarytum pats geriausias pasirinkimas norint su kažkuo pradėti kurti šeimą. Tačiau šios idėjos Liudui Vasariui paskui jau nebeatrodo tokios svarbios. Ir tai yra išryškinama. Tai ir galiausiai kunigystę Liudas Vasaris meta ne dėl meilės moteriai, va šiuo atveju Auksiai Gražulytei, ne dėl šeimos, o būtent dėl kūrybos. Ir kai jis atsisako šitų idėjų, jis labai giliai tada pradeda nerti į kūrybos vandenis. Ir jis pasirenka, prisimenu dar mokytojų žodžius, man taip mokytojai visada labai pabrėždavo, mano lietuvių kalbos mokytoja, kad tikroji Liudo Vasario meilė yra vis dėlto kūryba, ne moterys, ne kas kita, o kūryba. Tai būtent kūryba ir yra pagrindinė svirtis, kuri plėšė ir didino tą dvilypumą. Taip, kūrinio pabaigoje. Kūrinio pabaigoje ir tuo pačiu dalies pabaigoje veikėjas aiškiai suvokia save kaip poetą ir supranta savo būties prasmę. Na, ir tai rodo būtent šitie žodžiai. Be vidaus kovų ir kentėjimų nėra kūrybos.
Tik nuolatos degdamas ir atsinaujindamas, meno žmogus gali kūrybiškai save pareikšti. Na, iš kitų žodžių iš tikrųjų ir įtelpa visą kūrinį rutuliuotą prasmį. Ir dabar galim pakalbėti apie galimas temas, būtent iš Vinco Mykolaičio Putino. Tai kaip ir minėjau, temų diapazonas yra labai platus ir čia yra tik keletas pavyzdžių, jų be abejonės yra daug, daug daugiau. Tai pirmoji tema, jei būtų kažkas susijęs su pažinimu, nes Liudas Vasaris visą kūrinį bando pažinti save, bando pažinti savo jausmus ir šiuo atveju pasiremti būtent šito kūrinio ir šito kūrinio protagonisto įpročių. Ne įpročių, tikriausiai netinkamas žodis, bet nuolatinių bandymų pažinti ir suvokti save. Tai tikrai galėtumėt pasiremti labai lengvai. Paskui savaime iš antros dalies iškyla asmuo ir gamta. Tai galima susijęti, kaip Liudas Vasaris gamtoje atrado tą tokį irgi išsivadavimą, savotišką pabėgimą ir įkvėpimo šaltinį. Žinoma, kaip gyve meilės. Meilė tikrai labai labai ryški tema. Ir kaip pačiam kūrinyje buvo pasakyta, kaip pats Vincas Mykolaitis Putinas pasakė, meilė niekada nebūna beprasmiška. Kaip meilės potėmės, tai galėtų būti natūrali ir prigimtinė aistra moteriai ir švelnus jausmai. Ir netgi jausmų tramdymas. Taip pat yra kančia, akivaizdžiai, nes atrodo tikrai visą kūrinį lyrinis, ne lyrinis subjektas, protagonistas jaučia kentėjimą dėl dvilypumo, kuris plėšo jo vidų, na ir kaip Neris yra sakiusi, mano širdis kyla, tai labai panašiai ir Liudo Vasario, labai panašiai. Citata, kuri parodo kančią. Tai kas aš bebūčiau, abejojimų, vidaus kovų ir kentėjimų vis tiek neišvengsiu. Be vidaus kovų ir kentėjimų nėra kūrybos. Tik nuolatos degdamas, atsinaujindamas meno žmogus gali kūrybiškai save pareikšti. Tai kančia yra pasirenkama labai sąmoningai. Kaip yra suvokiama šitas dalykas, tai kančia yra pasirinkama sąmoningai. Ji nėra netikėtai užklupusi protagonistą. Ji yra pasirinkama. Kentėti yra iš dalies pasirinkama. Ir paskui savęs paieška ir pažinimas, na tai čia labai panašiai kaip pažinimas. Savęs paieška, tai aišku, siejasi su seminarija, su buvimu kunigu ar buvimu poetu ir bandymas suvokti tai, kas yra mano ta tikroji prigimtis. Ir ji labai labai aiškiai ir raiškiai atsiskleidžia kūrinyje jau nuo pat pirmųjų puslapių. Akivaizdžiai prigimtis yra būti poetu, būti kūrėju. Paskui taip pat išryškėja jausmo ir proto kova, jog ir tai parodo citata. Aš dabar įsitikinau, kad kas bebūčiau abejojimo, vidaus kovų ir kentėjimo vis tiek neišvengsiu. Tai irgi iš šitos kovos kyla niekas kitas, o kančia. Ir taip pat dabar apibendrinimas toksai. Na tai aš čia tokius faktus pasakysiu, galbūt naudingi, galbūt žinomi, galbūt pakartosit, o galbūt duok die net
panaudosit. Tai Vincas Mykolaitis Putinas yra 20 amžiaus pradžios Lietuvos poetas, prozininkas, dramaturgas, literatūros kritikas, istorikas ir teoretikas. O pavyzdžiui, rašinyje rašant, tai tikrai būtų labai neblogai, jei paminėtumėt, jei remtumėtės poeziją, sakykime, Vincas Mykolaitis Putinas savo simbolistinėme rinkinyje rašė ta, arba Vincas Mykolaitis Putinas, 20 amžiaus pradžios Lietuvos poetas, prozininkas, dramaturgas. Na, šiaip šituos mažus dalykelius prisiminti yra gerai, nes tai parodot savo žinias ir parodot, kad žinot, kad Vincas Mykolaitis Putinas buvo ir literatūros kritikas dar. Na, tai vis tiek tikrai duoda kažkiek, galbūt taškų neduoda, bet teigiamesnį žvilgsnį taisant darbą tikrai duoda, patikėkit. Altorių šešėlį yra pirmasis Lietuvoje psichologinis intelektualinis romanas, būtent dėl to jis buvo labai liaupsinamas. Kūrinyje randama autobiografiškumo detalių, trijose dalyse vaizduojami subjektų vidiniai, dvasiniai, dualistiniai konfliktai, kuriuos, manau, pakankamai išsamiai aptarėme. Ir taip kūrinys sulaukė katalikų bažnyčios kritikos bei smerkimo, būtent dėl šitų plyšių parodymo, nes kaip įstoja žmogus į seminariją, gali pagalvoti apie moterį. Kaip taip gali būti? Na, toks būdavo požiūris. Altorių šešėliai atitiko vakarų Europoje paplitusias literatūrinės tradicijas, svarbi knygos reikšmė prozos ir žanro raidai. Kūrinio tema yra jauno menininko tapsmo istorija, konfliktas su visuomenė, vadavimasis iš dogmų. Na, čia vadavimasis iš dogmų taip labai herojiškai parašyta, nes šitas vadavimasis yra labai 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 lėtas ir nes protagonistas yra labai neryštingas. Taip. O dar taip pat keletas faktų. Čia užrašiau. Oi, čia prirašiau, neužrašiau. Taip, tai čia yra keletas faktų apie patį autorių, kurie galbūt jums gali pasirodyti įdomus, nežinau. Na tai turėjo didelę sąlytį su gamta. Tą galime matyti ir iš altorių šešėlį antros dalies, kai protagonistas gamtos guolį atranda tą išsivadavimą. Paskui Vincas Mykolaitis Putinas akivaizdu gilinasi į žmogus vidinį pasaulį. Na tai labai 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 pasireiškia Liudo Vasario portreto tapimo metu. Nes kūrinyje jo apmąstymai atrodo kartais netgi asmeniški. Dėl to romanas ir yra psichologinis, nes iš tikrųjų dvilypumas yra vaizduojamas itin realistiškai ir itin tikroviškai. Putinas buvo patriotas, savaime suprantama, intelektualus. Būtų keista, jei nebūtų, nes kaip neintelektualus žmogus galėtų parašyti intelektualinį romaną. Paskui turėjo vakarietišką pasaulėjautą, jis ši pasaulėjautą tikrai atsirado būtent iš studijų užsienio universitetuose. Buvo kuklus, labai panašiai kaip ir Liudas Vasaris, jis nebuvo garbėtroška. Ir nesiekė patekti, va, kad ir į tą literatūrinį kanoną per daug, bet pateko. Na, yra sakoma, kartais nesistengė, kartais nesiekė, bet kaip tik gauni. Na ir jis taip pat buvo ryštingas. Taip, jis buvo ryštingas, palyginus su Liudu Vasariu, jis buvo ryštingesnis, nes jis daug
greičiau priėmė tam tikrus sprendimus ir juos padarė. Ir paskutinė skaidrė yra citatų rinkinėlis. Čia citatos nebūtinai yra kažkokios geriausios ar puikiausios, bet ką noriu išryškinti, kad jei jums, sakykime, kad ir Vincas Mykolaitis Putinas, ar nežinau, ar Mačernis, ar Krivickas, ar nežinau, nesvarbu, bet koks autorius tikrai patinka, jūs tikrai nepatingėkit paieškoti vienos ar kitos citatos iš kūrinio, kur atsiskleidžia tam tikra prasmė ir tema. Nes tinkamas citatos panaudojimas egzamino metu tikrai jūsų darbą iškelia į tam tikras aukštumas. Na, aš nesakau, gausit šimtuką vien dėl to, kad parašyt citatą gerai. Bet tikrai papildomų taškų iš karto išsidirbate, ypač jei panaudojate tą citatą tikslingai vietoje ir laiku. Tai va, tai iš tikrųjų apie Vincą Mykolaitį Putiną būtų tiek, ir jei jūs turite klausimų, galite klausti, arba jei nenorite klausti dabar, iš tikrųjų man galite tiesiog parašyti netgi ir asmeninę žinutę, kad ir Facebook'e Messenger'iai, Deividas Varanius, vadinuosi taip pat, kiek žinau, bendravardžių ir bendra pavardžių neturiu, tai tikrai galite drąsiai klausti bet kokiu klausimu, kuris būtų susijęs su lietuvių kalbos egzaminu. Tai labai ačiū, kad išklausėt, tikiuosi buvo nors kažkiek naudinga, galbūt kažką įsinešit ir sėkmės jums egzamino metu. Dėkoju.